Ketvirtadienio rugpjūčio 23 dienos laidoje. Nuo rugsėjo rajono moksleivius maitins viešoji įstaiga Bruneros. Rajono vadovas lankėsi vienoje labiausiai besiplečiančių įmonių uždarojoje akcinėje bendrovėje LTP Texdan. Tradicinių amatų centre startavo projektas suaugusiesiems etninio tapatumo ženklai kasdienybėje. Kraštietis žinomas drifteris Silvestras Bieliauskas geriausiųjų dešimtuke. Nuo rugsėjo 1-osios rajono moksleivius maitins viešoji įstaiga Bruneros, laimėjusi rajone savivaldybės paskelbtą konkursą, kuriame dalyvavo dvi įmonės. 24 iki mokyklinio ugdymo ir bendrojo ugdymo mokyklose maitinimas organizuojamas dviem būdais. 10 įstaigų yra, kada visas personalas išlaikomas iš savivaldybės biudžeto, maistas gaminamas vietoje tų darbuotojų, ne per viešąjį konkursą, o likusiose 14 įstaigų vasarą kaip tik buvo paskelbtas viešųjų pirkimų konkursas, nes baigėsi 3 metų sutartis su ankstesnių tiekėjų paslaugos ir šį konkursą laimėjo viešoji įstaiga Bruneros, jų būstinė yra registruota Kretingoje ir kaip minėjau, ši įstaiga teiks paslaugas 14 bendrojo ugdymo mokyklų. Keičiasi ir vaikų maitinimo taisyklės. Darželiuose ir mokyklose neliks dalies produktų. Negalės būti siūloma pieno produktų su glajumi, valgomųjų ledų, rūkytų mėsos gaminių. Iš valgiaraščių išnyks ir kai kurie karštieji patiekalai. Maitinimas turėtų tapti daug sveikesnis. Ruošdami savivaldybės administracijoje konkurso sąlygas, jau turėjome sveikatos apsaugos ministro įsakymą dėl naujų keliamų reikalavimų maitinimo. Mokinių maitinimui nuo rugsėjo 1-osios dienos. Tai jau pasirašytoje sutartyje su paslaugos tiekėju ir tos sutarties priedė specifikacijoje, kaip tik tai ir yra visa tai įvardinta. Tiekėjas užtikrina, kad maisto ruošimo procese nebus naudojami pusfabrikačiai, nebus teikiamos šių maisto produktų grupės, bulvių traškučiai, kiti riebaluose virti gaminiai, saldainiai, šokoladas ir jau gaminiai, konditerijos ir kiti gaminiai su šokoladu ar kremu, maisto produktai su maisto priedais, gazuoti gėrimai, energiniai gėrimai, gėrimai ir maisto produktai pagaminti, kurių sudėtyje yra kavamedžio pupelių, kavos ar jų ekstrakto, sultinių koncentratai, rūkyta žuvis, konservuoti mėsos ir žuvies gaminiai, mechaniškai atskirta mėsa ir jos gaminiai, maistas pagamintas iš genetiškai modifikuotų organizmų. Bus tokių atvejų, kada dėl mažo mokinių skaičius nedidelėse kaimo pagrindinėse mokyklose maistas bus atvežamas, tai irgi yra tai aptarta sutartyje, kad kai bus gaminamas ne mokyklos valgykla, o pristatomas į mokyklą pagamintas, turi būti užtikrintas maisto gabenimas hermetiškose talpose. Jeigu vienoje talpoje gabenami keli patiekalai, jie turi būti atskirti vienas nuo kito. Na ir kiti tokie techniniai dalykai, tai apmokėjimo ir kiti momentai sutartyje numatyta. Toliau šiame konkurse taip pat buvo išskirti valgiaraščiai pagal amžiaus grupės. Reiškia, dabar bus mūsų mokyklose vieni valgiaraščiai 6-10 metų amžiaus vaikams ir kita grupė valgiaraščių 11 metų ir vyresnio amžiaus vaikams. Bus tiekiamas ne tik nemokamas maitinimas, bet ir mokamas maitinimas to pačio tiekėjo ir to pačiu mokyklų darbuotojai galės maitintis. Tikimės, kad kadangi sutartis tai numato, daugės atsiskaitimo elektroninio mokinio pažymėjimo dėka, reiškia, gal bus mažiau grinųjų pinigų naudojama. Sutartis galios 3 metus iki 2021 metų, Liepos 31 dienos. Pasikeis ir dienos pietų suma tiems vaikams, kurie gaus nemokamą maitinimą. 25 euro centais pietų suma produktams bus didesnė ir šiemet tai sudarys 1,51 euro centą.
praėjusių mokslo metų pabaigoje, paskutinį mėnesį gegužės, maitinome 1181 moksleivį nemokamai, kas sudaro 21% visų moksleivių. Na, kažko panašaus tikimės ir šį rudenį. Kadangi ugdymo pradžia mūsų savivaldybės mokyklose šiemet yra rugsėjo 3, pirmadienis, su šios įmonės jau vadybininkais sutarta, kad rugsėjo 4 dieną maitinimas pilnai organizuojamas visose mokyklose. Kėdainių rajono savivaldybės meras Saulius Grinkevičius apsilankė vienoje labiausiai besiplečiančių baldų gamybos įmonėje LTP Texdan, kuri šiemet statosi daugiau nei 7000 kvadratinių metrų priestatą. Tad plėsis tiek šios įmonės gamybinės erdvės, tiek sandėliai. Įmonės vadovė Kristina Kildienė minėjo, kad fabriko gaminama produkcija yra kokybiška ir paklausi. Tai didžiausias rūpestis naujų darbuotojų paieška. Šių metų gruodžio mėnesį bus 20 metų mūsų jubiliejus. Ir mes labai augam, plečiamės. Šiuo metu yra 580 žmonių ir plečiamės, statom ir taip pat pastatai mūsų plečiasi. Gruodžio mėnesį maždaug atidarysim naujus pastatus ir beveik dvigubai išauga mūsų plotai. Ir 100-150 žmonių dar tikrai prisidės. Ar tai vienintelė gamykla yra Lietuvoje? Ar ne. Kaip išsidės? Ne, mes turim filialų Kėdainiuose, turim Šilalėj, turim Kaune. Mes esame minkštų baldų gamintojai. Tai gali būti arba užvalkalai kėdėms, arba kėdžių dalys, arba sofos, arba atitvarai. Baldai aptraukti medžiagą. Visą produkciją mes išvežame, tai yra Skandinavija, Vokietija ir kitos šalys. Tiesiog tą patį, ką gaminam, tai didesniais kiekiais. Nauji užsakovai ateina ir esami užsakovai plečiasi. Kažkokių naujų krypčių nėra, tiesiog augam su esama produkcija, esamais užsakovais. LTP grupės generalinis direktorius Klaus Norgard pasakojo, kad bendrovės apyvarta 40 milijonų eurų, o plėtra Kėdainiuose yra svarbus įmonės pažangos rodiklis. Mes ilgą laiką dirbam, augam ir dabar augam. Ir mūsų plotai didėja 7500 kvadratinių metrų. Ir tikime surasti taip pat sėkmingai tuos 150 žmonių, kuriuos planuojam priimti. Iš tikrųjų, mes plečiamės ir mums reikia visokio profilio žmonių. Tai yra ir ofiso žmonės, vadybininkai, ir gamybininkai, siuvėjai, apkalėjai, visų rūšių žmonių. Mūsų apyvarta yra apie 42 milijonus eurų. Iš esmės, mūsų užsakovai yra Europoje, Šiaurės Europoje, bet kaip minėjo, mūsų gaminiai gali keliauti į visą pasaulį. Sako, kad gražus miestas Kėdainiai darosi žinomas visame pasaulyje dėl šitų gražių baldų, kurie iškeliauja į visą pasaulį. Kėdainių rajono meras Saulius Grinkevičius pasidžiaugė, kad gerai dirbanti Danų kapitalo įmonė užtikrina darbo vietas kėdainiečiams. Tai labai seniai esu buvęs šitoj gamykloj, kada jinai dar pradėjo tik tai tos pirmosius žingsnius žengti. Ir iš tiesų, ką aš dabar pamačiau, dabar net jau suskaičiuot po 15 gal metų, gal dar seniau, dabar sunku pasakyti, tai tikrai įspūdis nuostabus yra. Skiriasi, žinoma, kaip diena ir naktis, tai tikrai šio laikinis gero lygio fabrikas, kuris dirba, su labai daug užsienio rinkų ir yra užsakovai, jeigu tokie, kaip sakysim, Vokietijos geležinkeliai, kurie užsakinėja savo kėdėm, reiškia, gaminius, tai jau tai yra tikrai rodiklis. Kas iš tiesų krenta į akis, tai žinot, aš atvykęs į įvairias įmonės, tai pirmiausia, žiūriu į žmonių veidus. Jeigu jie šypsosi, jeigu akys jų blizga, tai reiškia, to įmonėje viskas yra tvarkoje. Tai sakysim, Texdanas kaip tik iš tų įmonių yra, kurio žmonės tikrai matosi, kad jie čia dirba nuoširdžiai, o ne kenčia, kaip kur yra. Tai aš tikrai džiaugiuosi, kad statomas naujas priestatas, kad atsiras dar papildomų apie 150 darbo vietų, kaip sakė direktorė. Tai žinoma, mums Kėdainių žmonėms tai yra tikrai labai gerai, svarbu rasti dabar tuos gerus darbuotojus, kad jie ateitų čia į Texdaną, o noriu palinkėti ir toliau to tokio optimizmo, tų inovacijų, kurias diegia, tų naujų ieškojimų, naujų rinkų ir viso ko geriausio.
Tradicinio amatų centre vyko kūrybinės dirbtuvės, vaistingųjų augalynų paskirtis ir pritaikymas kasdienybėje, kurių metu kėdainiečiai galėjo susipažinti ne tik su žolynų, bet ir su medžių gydomąja gale. Tai pirmasis projekto etninio tapatumo ženklai kasdienybėje renginys suaugusiesiems, tad panašus susitikimai bus organizuojami ir ateityje. Mes turime tiek žolių, kurios šaltajam klimate, mūsų klimate, daug daugiau turi savybių, negu pavyzdžiui, kur karšta. Kaip daug kas galvoja, oi, čia imsim mumijo ar ten kažką. Tai mes turime tokių dalykų, kurių neturi kitos šalys. Pavyzdžiui, kuo karščiau, tai mes žinom, to mažiau turi augalų, arba tie augalai turi kažkokių tai aštrių savybių. Tai va, tai mes turim tokį subalansuotą augalų. O tos nepakeičiamos žolelės? Oi, labai daug. Tai aišku, visi žinoma ir kietis, kaip daugam nenaudojamas, galvojama. Labai dezinfekuojantis ir labai tinka visur į mėsas dėti. Pavyzdžiui, nepaprastas dalykas yra kietis. Mes kai turime diemedį, tokie augalai, kurie dar nėra atrasti, kai sakant. Tai diemedis yra padedantis, atpalaiduojantis, raminantis, bet ir turi tų valymo tokias savybės. Aišku, jisai prie dievo medis, tai savaime po jo pagulėti yra iš karto gauni dieviškąją visas galės. Paskui mes turime šeivamedį, irgi nuostabus medis, po kuriuo senovėje mūsų žmonės pagulėdavo, aišku, ne per ilgai, pusę valandos sakydavo, ir atgaudavo į visas jėgas. Pavyzdžiui, pareini, pavargęs po darbo, nieko nenori, nei kojų, tik iškelt kojas, nei kojų kur kelti ar ne, nei kur eiti. Tai va būtent yra šeivamedis ir bezdukas. Mes jį užmiršom, kodėl mes jį užmiršom, nes buvo alyva, atėjo alyva 19 amžiuje ir tiesiog išstūmė, nes alyva žydėjo ir kaip sakant, kvepėjo, o bezdas ne, bet ir nuostabios uogos, ir nuostabios marmaledas, uogienė, na ir panašiai. Reikia neužmiršti ir mūsų medžių, mūsų medžiai visi medžiai yra nuostabus, jau pradedant ąžuolų, liepą, ir tuopa nuostabi, ir baltalksnis, ir žodžiu, galim vardinti. O tos žolelis, va čia pat, kur mes vaikštom, tai reikia tie, kurie netėjo būtent pasakyti. Va dabar mes perkam tas visokias žoles ir sėjam savo pievas, ar ne? O visai nieko nereikia, reikia takažolę. Leisti augti takažoliai ir kuo daugiau mindysi, tuo geriau auks. Ir ta bobramunė, ir takažolė. Tai yra žolės, kurios tiesiog tinka mūsų pievose. Ir dabar ypač tą pamatėm šiemet. Karšta vasara, kas nieks neturi savo žolynų, kaip sakant, žalios vejos, arba tik nedaug dieve nemindik, nes jinai ir taip išdžiuvo. Tai va, tai mes turim tos augalus, kurie yra tiesiog prisitaikę prie mūsų klimato, prie mūsų gyvenimo, visai nereikia pirkti tų senietiškų ir graibstyti jų. Nes turime čia viską. Atsivežiau iš tikrųjų labai daug arbatų, kad parodyti ne tiek daug jų, bet įvairių rūšių atvežiau. Parodyti, va kas dabar, ką dabar dar galima imti ir naudoti. Taip pat atsivežiau hidrolatų, nu to vadinamo gėlių vandens, nes jį darau visokių lietuviškus darau. Ir alejuko atsivežiau. Tai dabar, pavyzdžiui, labai dar tinka bruknės, mėlynės, va pelkių augalai. Dabar va kaip karšta, tai dar pelkių augalai labai, labai gražiai išsilaikė ir juos galima įtirinkti ir, žodžiu, yra. Ir aišku, visi mūsų medžių augalai. Visi medžiai mūsų dar tinkami, viską galim pasidžiovinti, ypač žievė tinka arba antžeminė dalis. Ruduo ateina, tai būtent antžeminė dalį labai sveika išsikasti šaknį ir, pavyzdžiui, labai gerai būtų dabar išsikasti varnalėšos šaknis, jau galima pradėti ir panašiai, va tokius. Šonaslydžio, o paprasčiau, drifto fanai jau puikiai pažįsta kėdainietį pilotą Silvestrą Bieliauską. Jau ketverius metus startuojantį kraują kaitinančiuose drifterių pasirodymuose. Aš pats susidomėjau per televizorių, ten interneto pagalba, iš draugų informacijos ir panašiai. Kokie buvo tie patys pirmieji startai? Pirmieji startai tai labai buvo baisus, jaudulingi, streso būsena, prie starto stovi rankos dreba, negali net save nuraminti visų pirma. O grįžti po kvalifikacinę daleiskiam važiavimo. Sėdi ir galvoji, ką tu čia veiki? Kaip artimieji reaguoja, nebaisu jiems? Žmona pyksta baisiai, jaudinasi. Buvo, kad ir vat, paskutinis etapas mašina užsidegė, sakė, viskas, nebevažiuosim daugiau. Įvairiai būna ir džiaugsmingų, ir liūdnų akimirkų. Nepažadas, kad viskas baigsi? Negaliu to pasakyti, čia gaunasi savotiškas kaip narkotikas, kai vaikui mažam saldainis.
Silvestras pasakojo, kad driftas toks sportas, kai negali žinoti, kas tavęs laukia rytoj. Ir ne viskas priklauso tik nuo tavęs. Šis sezonas jau kaip ir baigtas, kur aš važiavau nuo pirmo etapo, važiavau semi-pro lygoj. Tai jisai baigėsi. Su penktu etapu buvau trečioje vietoje bendroje įskaitoje, bet kaip minėjau prieš tai, paskutintam etapė mašina užsidegė. Išmušė iš pusiausvyros, aišku, didelis ačiū mechanikam, jie spėjo paruošti mašiną, kad toliau važiuot, bet labai baisiai susinervavau ir negalėjau savęs nugalėti, neperlipau per save. Tai kritau kažkur iki, dar nėra tikslios lentelės, tai palei mano skaičiavimus apie 8-7 vietą bendroje įskaitoje. Kaip yra skaudu, tu stovėjai trečioje vietoje ir tu kai krenti greitai į apačią dėl technikos kalties, o ne dėl savo. Dėl savo kalties tada gali pripažinti, kad ten, galbūt per silpnas dar ten kažką ar panašiai, o kai dėl technikos, tai labai abidna. Šis sezonas iš vis labai yra sudėtingas, jisai daug jėgų atėmė. Aišku, sportas yra toks dalykas, kad tu vieną dieną, kaip vat, ir turim praktikoje, buvau trečias įskaitoje, o kritau žemyn. Tai irgi čia negali nuspręsti taip toli, čia autosportas, kaip bebūtų technika, ten kitą kartą ir pats negali atsikelti, ta prasme, iš lovos, gera nuotika, daug faktorių susideda. Oro sąlygos, permainingos, kas mums yra labai aktualu, ant sausos dangos, kai važiuoji, tai yra visai kitai viskas, o kai pradeda lyti, lietaus irgi nenuspėsim, ir daug faktorių susideda, čia negali nuspręsti. Pasak mechaniko, šiam sportui turi skirti visą laisvalaikį, net ir žiemą, kuomet lenktynės nevyksta. Automobilis būtų BMW, vadinama chuliganke, sena, variklis 4-4 įdėtas, aišku, stoji turbo. Automobilis įnaringas, aš nesenai čia pradėjau, jis tiesiog taip, man tas sportas irgi visą laiką prieš įdėjęs. Vieną kartą padėjau, aš kaip dirbu servizė, tai dalių gaunam, per mane kažkaip, aš tas rankas irgi tepaluojas. Tik tai, kad tas sezonas, kaip jisai sakė, sunkus labai, technika vedė, 4 variklius pakeitė, paskutinius 2 aš jau padėjau išiminėti. Labai, ta prasme, reikia užbėgti už akių įvykiams, stengias, bet ne visą laiką pasiseka. Tas yra sunkus, technika, metalas, jisai pavargęs, viduj tu nežinai, kas vyksta. Ir viskas, perdega, sudega, išbyra, pabyra, tai čia technika, tai čia ir sakau. Kiekvienas varžybos iššūkis? Jam taip, mum tai irgi, ne kiekvieną kartą, o su paskutiniu varikliu labai pasiseka iš tikrųjų. Labai geras variklis papuolė, nėra, tik 2 etapus pravažiavo ir nepabirė. Buvo taip, kad dėl variklio gedimo negalėjom tęsti varžybų, buvo ir tokių situacijų. Irgi labai abidna tokie reikalai, kad tu gali viskas, tu pasiruošęs, tu dedi pastangas, va mechanikai, va kaip ir Artūras, tai Vidmantas, jie daug atiduoda savęs dėl manęs, jisai galėtų jie sakyti, pasiūsti jau toli ir sakyti, darom kažką kito, ten bandom dar kažkokį kitą variklį, ten, bet ne, vat, darom, bandom, tą patį išiminėjom, vėl lipdom. Ir buvo tokių situacijų, kad netgi be miego važiavom į varžybas per 38 ar 36 valandas gavom paskutinės dienos detalės, nes variklis, kaip minėjo Artūras, kad yra senas, su detalėm jau sudėtingi reikalai ir nėra taip, kad nuėjau kaip į maksimą, kad ten nusipirkai saldainį, ten nėra taip, reikia laukti ir savaitę dalių. Tai gavosi taip, kad nenorėjom dėl bendros įskaitos prarasti taškų, stengiamės kaip be būtų, tai per 38 ar 36 valandas mes sugebėjom nuo nulio surinkti variklį ir dar nuvažiuoti varžybas ir sudalyvauti. Koks būtų tas svajonių automobilis, kurį jau tikrai? Manau, per žiemą, per šią žiemą, per tą sezoną pertrauką, manau, kažką padarysim. Ne svajonių automobilį, bet variklį pilnumoje bus, variklis bus perinktas, reikalingos sudėtos detalės ir stengsimės, kad jisai nebirėtų. Toks svajonių automobilis, kad atvažiavai į varžybas ir tu žinai, kad tu gali važiuoti. Kad nebus kažkokių problemų. Bet aišku, taip nebūna, niekada nebūna. Tai dėžė, tai variklis, tai kardanas, tai pusašiai. Visą laiką turi kažką turėti su savimi. Legendinės grupės Hiperbolė projektas Aš dar dainuosiu. Spalio 13 dieną Kėdainių arena. Bilietai prekiauja Ticketmarket ir bilietai.lt.
vasarą būk ant bangos. Su Baltikum internetu net 300 megabitų spartos už 100 megabitų kainą. Pagauk greičio bangą. Baltikum, mėgaukis gyvenimu.